Nuo pasaulio jaunimo dienų Sidnėjuje, kuomet popiežius pranešė, kad Madride vyks kitos, mums buvo begalinio džiaugsmo šaltinis. Tačiau paruošti pasaulio jaunimo dienas yra taip pat didžiulė atsakomybė. Tai didžiulė atsakomybė, nes nėra lengva priimti 2 milijonus jaunuolių. Ispanijoje yra posakis: melsk Dievą ir dirbk jam. Tai šventojo Benedikto malda: ora et labora, melskis ir dirbk. Taip mes ir ruošiamės. Aš rūpinuosi socialiniais klausimais. Mes Facebook'e turime 19 puslapių ir 19 kalbų. Aš asmeniškai rūpinuosi puslapiais kinų ir japonų kalbomis. Man bendravimas su tokiomis skirtingomis kultūromis yra išskirtinai naujas patyrimas. Mano darbas yra rūpintis užsiregistravusiais jaunuoliais. Kai kurie, jeigu ne visi, turi klausimų. Pavyzdžiui, kur jie apsistos, koks bus maistas, kaip atvykti į Madridą. Visos kelionės detalės. Aš dirbu čia, kadangi Dievas mane pasiuntė. Mes pasišvenčiame tam, kad pasaulio jaunimo dienos būtų žinomos. Kai kuriuose šalyse jaunimo tarpe, kaip ir ispaniškoje visuomenėje, nėra madinga būti kataliku ir liūdyti savo tikėjimą. Tačiau mes galime jau šiandien pasakyti, kad turime daugiau nei 7500 jaunuolių, padedančius mums savanoriškai beveik metus. Šie tikintys ir norintys liūdyti jaunuoliai tikrai egzistuoja. Šie metai vėl nauji pasaulio jaunimo dienų metai. Iš tiesų, Ispanijos sostinė Madridas 2011 rugpjūčio 16-21 dienomis ruošiasi priimti 2 milijonus jaunų žmonių atvykstančių į pasaulines jaunimo dienas. Jose dalyvaus tarptautinė ekumeninė brolyje. Ir net Fogodu siūlo jums šiame įvykyje atpažinti Dievo kūrinį ir kviečia jūs dalyvauti. Jau daugiau nei metai Madrido centre įsikūrusiame biure 70 žmonių ruošia pasaulines jaunimo dienas. Marieta, vedusi šeimos motina, prieš metus buvo atsakinga už ryšius vienoje įmonėje, dabar vadovauja pasaulio jaunimo dienų spaudos biurui. Galvoju, kad pasaulio jaunimo dienos turi kažką išskirtino, jos kviečia jaunimą. Štai jau 25 metai, kai Jonas Paulius II pakvietė jaunimą į Švento Petro aikštę ir visų nuostabai susirinko daugiau nei 300 tūkstančių. Kitais 1985 mes pabandėme pakartoti ir atsakymas buvo lygiai toks pat. Nuo to laiko štai jau 25 pasaulinės jaunimo dienos, kai kurios viskupijos lygmenyje Romoje, kitos tarptautinės, liudijančios stulbinanti viso pasaulio jaunimo atsiliepimą iš į kvietimą. Pasaulio jaunimo dienos nuo 1984 metų subūrė visų tautų, visų kalbų jaunimą. Šis pasaulinis įvykis švenčiamas kasmet katalikiško pasaulio viskupijose verbų sekmadienį. Kas dveji, treji vyksta tarptautinis renginys tam tikroje žemės rutulio šalyje. Įkvėpėjas Jonas Paulius II, kuris buvo Romos katalikų bažnyčios popiežius 26 metus,
nuo 1978. Come siamo arrivati? Kaip gimė pasaulio jaunimo dienos? Gioventù. Supratau, jei noriu būti šiuolaikinis popiežius, atitinkantis laiko ženklus. Aggiornato. Non si può, negalėjau nekeliauti. Kitaip sakant, privalėjau eiti pirmin, o šiandienos kalba keliauti lėktuvu. Deja, kitaip negalėjo būti. Kartu su jaunimu pradėjome eiti pirmin. Einame kaip Jėzus, tėvo atsiųstas į žemę. Mes taip pat turime eiti kartu su visais žmonėmis, su mūsų broliais ir sesėmis. Eiti kartu. Ir čia jaunimas turi pirmenybę, nes jų tvirtos kojos, jie gali eiti. Aš taip pat bandau nenusileisti, aš taip pat einu. Aš esu paprastas jaunimo mokinys, einu ten, kur jie mane veda. Mes pradėjome Romoje, po to iškart nuėjome į Pietų Ameriką, į Buenos Aires. Iš Buenos Aires 1987-ais į Sidnėjų Australijoje 2008-aisiais, pakeliui sustojant San Jacques de Compostelle, Čestachova, Denver, Manila, Paryžius, Roma, Toronto, Kelnas, buvo švestos 25 pasaulio jaunimo dienos. Pasak žurnalistų, pasaulio jaunimo dienos Maniloje buvo didžiausias susirinkimas istorijoje. Akivaizdu, kad buvo prognozuojama, todėl buvo intensyviai ruoštasi, bet toli gražu nepakako. Jog popiežius, norėdamas pasiekti paskutiniųjų šventų mišių vietą, turėjo skristi sraigtasparniu. Visi keliai buvo užkimšti, žmonės buvo visur, ant mašino, ant namų stogų. Mano nuomonė nuostabiausia tai, kad dauguma tų žmonių nieko nematė. Tačiau filipiniečių komentaras buvo trumpas, popiežius yra čia, todėl negalime neteiti. Kas vyksta? Ko ieško šie jauni žmonės? Kas juos suburia? Tai ne popiežius. Akivaizdu, kad Jono Pauliaus asmenybė, jo asmeninė karizma yra be galo svarbu. Bet nepaisant to, popiežius save lygina su Jonu Krikštytoju, su tuo, kuris nurodė kelią. Taigi jis pirštu rodo į kitą. Ir jis nekartą sakė, mes susirenkame nepažiūrėti į popiežių, mes susirenkame visi kartu žvelgti į Kristų. Vyskupas Renato Bocardo šiuo metu yra Spoleto Norcija viskupijos esančios Italijoje, Romos šiaurėje arkivyskupas. Jau 10 metų yra atsakingas už pasaulio jaunimo dienų organizavimą ir koordinavimą. Tai man leido išgyventi išskirtinį patyrimą artumo su popiežium Jonu Pauliu II ir su pasaulio jaunimu.
Popiežius kartojo, pasaulinė diena nėra vien jaunimo renginys. Čia visa bažnyčia atsigrėžė į jaunimą. Jis savo knygoje, peržengiant vilties lengstį, rašo, jaunystė nėra laikotarpis tarp paauglystės ir brandaus amžiaus, tai kiekvienam žmogui duotas malonės laikas, kuomet dedami tolesnio gyvenimo pamatai. Dėka pasirinkimo, kurį pajėgus padaryti, kai esame jauni, 18, 20, 25 metų, kuris garantuoja viso tolesnio gyvenimo pasisekimą arba nesėkmę. Po to jis prideda, taigi bažnyčia negali nebūti greta jaunimo tokiu svarbiu jų gyvenimo metu. Pasaulinės dienos architektūra vyksta aplink centrą. O šis centras – tai Kristus ir jo žinia. Tai laikas, kai mokomasi, evangelizuojama, čia skelbiama geroji naujiena. Taigi, kiekvieną rytą pasaulio jaunimo dienų darbotvarkė prasideda mokymusi liūdijimais, katešeze, kurie vyksta įvairiose miesto parapijose. Jaunimo šventės popietės ir vakarai užpildyti spektakliais ir kitais evangelizaciniais renginiais. Bažnyčia į jaunimą žvelgia meilės žvilgsniu, kuriuo Jėzus žvelgia į Evangelijos jaunuolį. Kiekviena diena tampa meilės, kantrumo, atjautos žvilgsnio išraiška, kurią Kristus žvelgia į Evangelijos jaunuolį, taigi į kiekvieną jauną žmogų. Pasaulinė jaunimo diena yra malonės akimirka. Tai akimirka, kai Viešpats lanko savo tautą, jauną tautą. Šis asmeninis ir slaptas susitikimas keičia gyvenimą. Anolen yra vokietė, jos šeima gyvena Kelne. Ji, kaip medicinos studentė, atlieka 3 mėnesių stažuotę Romos ligoninėse. Kadangi buvo prašoma rasti apgyvendinimo vietų, aš bandžiau įtikinti savo tėvus, kad priimtume keletą jaunuolių. Jiems atrodė, kad tai nėra būtina. Iš pradžių jie to nelabai norėjo, nes mes nesame katalikai. Galiausiai jie pasakė taip su sąlyga, kad aš pati rūpinsiuosi mūsų svečiais. Taigi šie atvyko, tai buvo 25 metų amerikiečiai broliai dvyniai, abu būsimi kunigai. Mums tai buvo neįprasta, bet jie mus visiškai sužavėjo. Jų tikėjimas buvo tvirtas, jie buvo visiškai pasišventę Kristui. Galiausiai mano tėvai buvo laimingi, kad jie gyveno pas mus. Pati dalyvavau bažnyčios gyvenime, bet nepažinojau daug savo bendraamžių krikščionių. Su abiem jaunais seminaristais mes labai daug kalbėjome apie tikėjimą. Tai man padėjo sustiprinti mano asmeninį ryšį su Jėzum ir giliau išgyvendyti tikėjimą. Thank you.
Pirmosios pasaulio jaunimo dienos, kuriuose dalyvavau, vyko Sidnėjuje 2008-aisiais. Neturėjau lėšų šiai kelioniai. Bet viena ponia iš vienos Madrido parapijos man padėjo sumokėti kelionę. Netrukus aš jau buvau pakeliui į Sidnėjų. Štai kas ryškiai pakeitė mano gyvenimą, o tai būtent bažnyčios pajautimas. Pasidalinti tuo, kas mums patinka, mūsų ryšiai su viešpačiu, bažnyčios patyrimu, tai kažkas labai didingo. Mūsų visuomenė yra individualistų visuomenė. Mes turime blogą įprotį rūpintis vien savo reikalais. Tai mano gyvenimas ir aš tai darau. Tačiau čia, net jei mes vienas kito nepažįstame, yra ryšys su kitu, nes esame broliai Kristuje viešpatyje. Galiausiai įvyksta tai, kas svarbiausia, susitikimas su viešpačiu. Pamaldų su popiežiumi metu švenčiausio sakramento adoracijoje viešpas mane palietė. Aš jo buvimą Eucharistijoje pajaučiau gyvai. Jis man kalbėjo, galėjau būti su juo ir jį suprasti, ir galėjau gyventi ramybėje, turėti drąsos tęsti savo gyvenimą, pasitikint viešpačiu. Tai atsivertimas. Anksčiau galvojau, kad viskas aišku, kad žinau, koks mano kelias, o dabar viešpats pakvietė mane atnaujinti šį kelią. Palikau turimą darbą, kad galėčiau dalyvauti šiame pasaulio jaunimo dienų projekte. Tai reiškia dirbti atiduodant visą save, kad mano broliai galėtų sutikti viešpatį. M. 1984 balandžio 22 dieną Švento Petro aikštėje, šventų metų pabaigos proga, Jonas Paulius II kreipėsi. Brangus jaunime, baigiantis šiems šventiems metams, aš jums patikiu metų simbolį – Kristaus kryžių. Neškite jį per pasaulį kaip Jėzaus meilės žmonijai simbolį ir skelbkite visiems, kad tik Kristuje, kuris mirė ir prisikėlė, yra išganimas ir atpirkimas. Nuo to laiko šis kryžius neštas 100 000 jaunuolių iš 5 kontinentų, apkeliavo visą pasaulį. Jis tapo pagrindiniu pasaulio dienų ženklu. Akivaizdu, Kristus leido žmogui pereiti iš tamsos į šviesą. Gali būti, kad to nepastebime. Nes šiandien gyvenime šviesos pasaulyje, mažų švieselių, netikrų malonumų pasaulyje. Atrodo, kad gyvenimas lengvas, kad galima išvengti kančios, išsisukti nuo nesėkmių, nes visuomet turime tam pateisinamą. Visada galima išgerti taurę ir pamiršti visas problemas. Man labai sunku atsiriboti nuo antraeilių dalykų, bet po truputėlį suprantu, kad kai sutinkame Kristų, paliekame absurdišką gyvenimą ir atrandame tikrą gyvenimą. Tai reiškia pereiti iš tamsos į šviesą, palikti gyvenimo prasmės tokai gyventi prasmingai, o tai reiškia būti su Kristumi. Šis kryžius, kurį popiežius patikėjo jaunimui, tapo kaip misija.
Neškite kryžių. Taigi neškite kryžių reiškia, kad Kristus neatskiriamas nuo savo kryžiaus. Taigi neškite Kristų ir skelbkite ne tik žodžiais, bet ypač savo gyvenimu. Jėzus, sakydamas, tas, kuris nori būti mano mokiniu, teima kryžių ir seka manimi, norėjo pasakyti, tas, kuris nori būti mano mokiniu, te gyvena taip, kaip aš gyvenau, ir te galvoja, kaip aš galvoju. Aš tikiu, kad pasaulio jaunimo dienos mus veda į gyvenimo pasirinkimą. Paprasčiausia, pasaulio jaunimo dienos priverčia mus atsisakyti tai, kuo mes tikime. Pats Kristus mūsų klausia, ar nori mane sekti, ir tuo metu mes savęs klausiame, kaip jį sekti. Stefano Casciu šiuo metu yra Romos rytinės dalies Italijoje, Santa Maria Dolorata parapijos kunigas. Pasaulinių dienų Paryžiuje 97-aisiais ir Romoje 2000-ųjų rugpjūtį jis suprato Dievo kvietimą. Esu kilęs iš nepraktikuojančios šeimos, taigi būdavo nelengva eiti į mišes vienam. Viskas prasidėjo tuo metu, kai būdamas 17 metų gavau mopedą. Pradėjau eiti į mišes. Vieną dieną licėjoje vienas mano bičiulis sako, klausyk, aš turiu lapelį užsirašymui į pasaulio jaunimo dienas, ar nori keliauti? Taip aš iškiliavau. Ten atradau, kad yra jaunų žmonių, kurie kaip ir aš tiki Dievu. Ir tai buvo mano pirmasis pašaukimas, nes tai buvo pašaukimas dalinti savo laiku su kitais. 2000-aisiais pasaulio jaunimo dienos vyko Romoje. Sekmadienį pabaigos mišiose Tolvergate Jonas Paulius II pamokslo metu pasakė, jei kas iš jūsų, brangus jaunime, jaučia savyje kvietimą, būkite drąsūs tai pasakyti ir atsiduoti, kaip Kristus atsidavė žmonijai. Šis sakinys išliko mano širdyje. Metus pasilikau Romoje ir truputėlį dirbau kaip savanoris ruošiantis jubiliejui. Meldžiausi prašydamas šventą Agnietę, Navone aikštėje, kur kiekvieno šeštadienio vakarą vykdavo adoraciją, ir pokalbėje su Kristume prisimenė tas sakinys. Man neprireikė daug laiko. 2001 rugsėjį pradėjau studijuoti kunigų seminarijoje. Aš esu gyvas įrodymas, kad Viešpats kalba net milijoninėje žmonių masėje, nes mūsų buvo 2 milijonai, o šis sakinys buvo skirtas tik man. Tai buvo didžiulė revoliucija, nes aš apie tai niekad nebuvau net pagalvojęs. Ką tik buvau gavęs teisės licencijatą, norėjau pradėti studijuoti politikos mokslus bei italų kalbą, ir staiga šis sakinys viską pakeitė.
Pasaulio jaunimo dienų metu vyksta stebuklas, kuris niekur kitur nevyksta. Tai vienintelė vieta pasaulyje, kur net jei būtų 1, 2, 3 ar 4 milijonai, bus vieta kiekvienam ir nebus nei vieno per daug. Kiekvienas yra laukiamas ir Viešpats pereina minias, kad sutiktų kiekvieną. Blondinė yra Šumanov bendruomenės vienuolė. Ji gyvena Prancūzijoje, Liono šiaurėje, Domb vienuolyne. Ji atsakinga už Domb teologijos institutą. Pasaulinės dienos Kelne 2005 metų susitikimas su Dievu jai atvėrė naują jos gyvenimo kelią. Buvau 21 metų, baiginėjau filosofijos studijas ir su daugybe klausimų širdyje atvykau į pasaulio jaunimo dienas. Labai troškau rasti tikrą, ieškoti tikro. Kaip visi jauni 20-mečiai, aš taip pat norėjau išgyventi meilę. Tačiau absoliučią meilę, kitaip sakant, norėjau sutikti tą, kuris mane mylėtų pilnai ir besąlygiškai visą mano gyvenimą ir kad tai būtų išties tikra meilė. Kiolne mums pasiūlė maldos tyloje laikas su pradžios knygos tekstu. Ir kai išgirdo balsą Viešpaties Dievo vaikščiojančio rojuje, po pietiniai vėsai prasidėjus, Adomas ir jo žmona pasislėpė nuo Viešpaties veido tarp rojaus medžių. Tuomet Viešpats Dievas pašaukė Adomą ir jam tarė, kur tu? Ir tą akimirką aš labai aiškiai pamačiau Dievą praeinantį šį didžiulį sodą, kuriame buvo daugybė medžių, gyvūnų, augalų ir čia praėjo Dievas. Staiga tapo aišku, kad Dievas yra ir šioje minioje, kad Viešpats baigiantis dienai skyrė laiko būti susirinkusiųjų minioje, kurių tarpe buvau ir aš. Ir Viešpats praeidamas ieško kažko, ieško žmogaus. Staiga labai aiškiai išgirstu klausimą, blondin, kur tu? Kur tu esi tarp visų žmonių? Kur tu esi minioje? Ir mano širdyje atsirado akivaizdus tikrumas. Dievas išėjo į pasaulio sodą ir jis ieško tavęs šiandien. Dievas tavęs ieško, Dievas tavęs laukia. Evangelija yra jėga. Evangelija gali suburti žmonės, suteikti jiems gyvenimo prasme. Popiežius Benediktas XVI pastoviai primena, verta būti krikščioniu, verta būti Jėzaus mokiniu, tai gražu. Kiekvienas iš mūsų yra raginamas atsakyti į Jėzaus kvietimą. Sek manimi. Yra daugybė būdų sekti Viešpatį. Tai, kas mus vienyje, kas mus suburia į tautą, tai troškimas sekti Viešpačiu. Jei jūs norite būti laimingi, jei norite, kad jūsų gyvenimas būtų sėkmingas ir duotų vaisius, sekite Jėzų. Šį mėnesį maldoje susivienykime su Pasaulio jaunimo dienų Centrinio komiteto Madride jaunimo malda. Prašau stipriai melstis už jaunimo šventumą, ypač už tuos jaunus žmonės, kurie nepažįsta Kristaus. Melskitės taip pat už mus, už tuos, kurie ruošia šį renginį. Mes tai darome dėl Dievo ir dėl jūsų. Be jūsų maldos, be šitos jėgos, mes nieko negalėtume padaryti. Mes jūsų laukiame Madride. Šis
Šio mėnesio Dievo žodis yra iš laiško kolosiečiams, antros skyriaus 6 ir 7 eilutės. Šis žodis siūlomas viso pasaulio jaunimui ruošiantis pasaulio jaunimo dienoms Madride. Taigi, kaip esate priėmę viešpatį Kristų Jėzų, taip ir gyvenkite jame, būdami įsišaknyje ir ant jo statydamiesi, tvirtėdami tikėjimu, kaip esate išmokyti, kupini dėkingumo.